Sinoptikai praneša, kad artimiausią naktį bus mažai debesuota, be lietaus, kai kur tvyros rūkas. Oro temperatūra svyruos nuo 5 iki 10, pajūryje nuo 11 iki 13 laipsnių šilumos. Antradienį bus nepastoviai debesuota, lietaus tikimybė maža. Vėjas šiaurės, šiaurės rytų 6-11, pajūryje iki 13 metrų per sekundę. Termometrai rodys 16-20 laipsnių šilumos. Paskui oras subjurs. Trečiadienį, ketvirtadienį ir penktadienį daug kur lis, vietomis smarkiai, pūs gūsingas vėjas. Termometrai rodys 15-20 laipsnių šilumos. Savaitgalį lietaus bus mažiau, vietomis nušvis saulė, bet dienomis termometrų stulpeliai nepakils aukščiau 20 laipsnių.